Tai treneri, pirmoji pergalė šį sezoną prieš Klaipėdos Neptūną, šiandien Švyturio arenoje pasiekta, kaip pakomentuotumėt rungtynės? Aš sakiau vyram, kad dabar labai toksai sunkus laikotarpis. Ir čempionų lygai prasidėjo play-off rungtynės atkrintamasis ir kitą savaitę Karaliaus Mindaugoj, dabar išvykojo Neptūnas. Tą pastebėjom, ar sakysim, atkreipėm dėmesį anksčiau, sakiau jau, kad turėjom savaitę ten fizinį funkcinį rengimą, bet truputį atkreipėm dėmesį. Aš žiūrėsiu, kad yra tokioje neblogoje kondicijoje ir kaunasi. Svarbiausia, kad kaunasi. Nelabai čia viskas sekėsi. Buvo tokios duobės, bet kaunasi tai mane džiugina. Ir, aišku, pergalė, nedažnai laimėm prieš Neptūną. Suprantu Neptūno situaciją, kad žaidėjai nepabiro, bet kažkokie tai pasikeitimai netikėti man buvo ir suprantu, kad nelengva, bet nemanau, kad čia menkina mūsų vyrų pergalę. Pasikeitimai Neptūno komandai turėjo įtaką jūsų pasiruošimo iš tams rungtynėms? Aš tu žinojau tik tai vakar, kad nebus, dar kažkaip net netikėjau, bet mes peržvelgėm, tai sakau, ar jie būtų ar nebūtų, aš galvoju, kad penketukas būtų toks pat. Tik tai bus gal sunkiau su rotacija, tai taip ir buvo, penketukas buvo toks, kaip dažniausiai žaisdavo Neptūnas, tai labai kažką nereikėjo koreguoti. Šiandien labai sėkmingai pavyko išnaudoti Vaidą Čepukaitį, kaip jo pasirodymą pakomentuotumės? Aš norėčiau, kad jis žaistų taip ir dar daug geriau. Buvo rungtynės, kur žaidėm su Graiko Ek, šiek tiek mane nuvylė, kur, sakiau, tu neišnaudoji galimybę, net pusę savo galimybių ir toks nepagirimo gavo ir kažkaip jisai stengiasi, jis iš tikrųjų gali žaisti geriau ir jam tik reikia jį užvesti. Tai aš džiaugiuosi, kai jis truputį. Dainius Šalingas šiandien pirmam kėlinį greitos 3 pražangos, atrodė, kad gal iškris iš rotacijos, bet po to visą antrą kėlinį be keitimo sužaidė. Pasitikėjot veteranu, kad taip protingai išvengstų pražangų? Jis ne veteranas, jis veteranas pagal dokumentus, jeigu pažiūrėtumėt. Jis aikštelėje yra žaidėjas, taip kaip ir visi, treniruojas kaip visi, kažkokių tai lengvinančių sąlygų nesudarom. Jis tiesiog yra kovotojas toks, jis senai pažįstu, šiandien taip puikiai sužaidė ir pataikė, bet ir gynyboje jis vis laik protingas. Na, nebūtų Europos čempionas, jis yra rimtas žaidėjas.